Koks tai yra verdiktas dabar? Nu, verdiktas blogas. Patenkino prokuroro prašymą ir paliko suėmimą 2 mėnesiams. Kokie motyvai? Motyvai, kad gali bėgti nuo teismo. Ką toliau darysite? Skūsime. Kuo skubiau? Nu, nieko nesakė, aš prie visko pripratus, kažkaip iškesiu. Ir tai pasakė, garsiai, atvykė. Nu, man pasakė. Aišku, aš esu nustebęs, kad yra kaip yra. Nustebino kas ir kodėl? Aš tikrai tikėjausi, kad nebus paleista pagal tai, ką aš sakiau ir vakar, ir pagal visą bylos aplinkybės, ir pagal tai, kad 21 mėnesį jau yra praleidusi kalinimo įstaigą. Nu, man atrodo, toks sprendimas prieštaravo bet kokiems teisingumo pažeidimo principams, neadekvatus, neproporcingas. Aš kaip nežinau. Nu, bet yra tikra. Mhm.